Ir dabar aš kaip pagalvoju, keliau tam pemėmės. Nesakysiu dar. Septyni metai praėjo, Mindaugai. Kans mismas. Kus mismas. Is disrespectful. Iš mūsų dviejų superžvaigždžių būtų daugiau naudos, jeigu jie žaistų atskirai. O ką diplomatiško čia pasakė šitam epizode? Išsimk. Gerai nuskambėjo šitą. Va šitą tai iškirpsim. Man nepatinka startuoti su oficialiais pasisveikinimais. Kad sveiki, čia sėdė Mindaugas Kuzminskas ant sofos, Baltojo Katino svetainė, aš Donatas Urbonas, Basket News, ten pokalbiai, podcastas ar bet kas kitas. Bet dabar jau tą ir padarėjai. Aš manau, kad tą ir padariau. Ką turiu pasakyti, yra labai daug video su tavim, bet aš ėjau maždaug pagal tuos, kurie turėjo daugiausiai viewsų. Kai kuriuos atmečiau, kai kurių buvo tokių perliukų, kurie mano akimis yra nepažinti tokie hidden gems YouTube platformai, kurios bus smagu prisiminti ir man atrodo žmonės jų tikrai nėra matę ir jam bus gal smagu pasijuokti. Pirmas pats video yra pas šviežiausias, nuo ko norėjau pradėti. Kem taškų rungtynės. Čia šiaip kosmosas. Pelnyti kem taškų profesionalų kašėje. Nesvarbu, ar tai yra čempionų lyga, ar Eurocupas, ar to labiau Eurolyga, net nešneku, nu čia labai daug. Trūko labai višnaitės ant torto, kad iškovotume pergalę. Būčiau neteisus prieš save, jeigu sakyčiau, kad čia nėra kažkokios spaudingos rungtynės, bet jeigu atvirai, tų pačių rungtynių metu, net ir kai rinkau tos taškus, nesijautė, kad labai gerai žaisčiau. Ir dabar aš kaip pagalvoju, keliau tam pemėmės, nes labai daug savų metimų pramečiau, žinai. Ir per pirmas 25 rungtynių minutės buvo apskritai su 4 taškeliais prametęs viską, turbūt efektyvumas buvo iš vis minusinis ir galvojau, kad bus nekokios rungtynės. Bet gavosi visai neblogos, tik sakau, kad gaila, kad paleidom jas. Tai kur sunkiau mes kem taškų čempionų lygo ar NBA? Tas yra populiarus klausimas, ar NBA ar Europoje yra sunkiau surinkti tokius skaičius? Manau, kad vienareikšmiškai Europoje, bet ne čempionų lygai. Jeigu imtume Eurolygą ar NBA, tai 40, kurio įmestų, manau, kad vienareikšmiškai Eurolygoje tikrai sunkiau. Man atrodo, mes labiau apdainuotumėm šitą video visų pirma, jeigu būtumėt laimėję, jeigu būtų sezonas, sakė toks aikoje, bet žinai, man kas yra įdomu. Tu matai tokius skaičius, šiaip matai tavo praeitą sezoną, praeitų sezoną, šį sezoną, ir man yra žiauriai keista prisiminti ir pagalvoti, kad 2021, ar kada čia buvo ta olimpinė atranka, dar ir prieš tai, Kuzė realiai rinktiniai buvo visiškai nebenaudojama žaidėjas. Jau žinai, kur vos ne trenerių net tas pasdarius Maskuliūnas visiškai nurašė, žinai, nuo komandos prie Adomaičio buvo toks etapas. Kosmosas. Ant kiek galima lengvai nurašyti žmonės ir žaidėjus? Jo. Čia labai labai tas viskas laikina. Labai laikinai gali būti geram etape, labai greitai gali nueiti dugną. Turiu omeny, kas liečia būtent požiūrį iš trenerių iš klubų ir aš esu tą puikiai patyręs savo kailiu. Ką tu atsimeni iš to etapo, kai buvai, sakykime taip, nurašytas ir tas nurašymas nėra, kad tu ne tik negali žaisti, šneka per podcastus. Aš atsimenu, Kleiza labai tada stipriai pasisakydavo. Treneri, žinai, neleidžia, ten gal kažką pasako per spaudos konferenciją. Kaip jaustis tuo metu žaidėjai, kuris nėra atsitiktinis žaidėjas, kuris džiaugiasi vien patekęs. Tai yra normalu, visų pirma, treneriai žiūri, kas yra geriausia komanda. Jeigu jie mato, kad tu netinki, viskas ok. Žinai, pas tą patį Dainio Domaitį, mes po šiai dienai turime puikius santykius ir manau, kad jis tikrai vienas iš tikrai geriausių Lietuvos trenerių. 2017 metais buvo vienas lyderių, ten 15 taškelių, tikrai daug rungtynių tenais kartu turbūt su Jonu Valančiūnu traukiam, 2019 nebereikalingas. Čia nieko asmeniško. Negali to priimti svarbiausia asmeniškai, nes aš manau, kad asmeniškumų yra labai nedaug, kaip ir vakar susitikus, sakiau, yra puikus pavyzdys, Jasikevičius ir Kalateso. Kai jis tiek Kalatesas interviu pasakė turbūt dalykų, kur galbūt nebūtų sakęs, jeigu žinotų, kad atėje reikės žaisti pašarą. Bet prašau, pirmos rungtynės, starto penkitas, dabar vienas pagrindinių žaidėjų, tai reiškia, kad visą laiką, jeigu yra tikras profesionalus ryšys, asmeniškumai lieka šone. Yra tik tai profesiniai dalykai. O tu pats šiaip lengvai išėjai iš tos situacijos, tarkim, būdamas to lengvoji dobeliai, žinai. Reikėjo kažkokios, ne tai, kad pagalbos, bet, nu, ne, aš nesakyčiau, kad aš kažkur tam buvau labai nukritęs ar labai iškilęs. Aišku, žinai, žiūrint į klubus, kuriuose žaidžiau, lygas, kuriuose žaidžiau, tai galbūt ir dabar norėtas būti kažkur aukščiau. Bet viską priėmė realistiškai, jeigu aš galugulę žaisčiau kaip paskutinius ten kelis metus, kuomet buvo man 25-28, tai aš net nebijoju, kad tų būtų kontraktų
geresnių ir geresnės komandas negu dabar. Čia esam su Mantu Kalniečiu kažkada reikalbėję, kad kada esi ten iki 20, tarkim, 5-6, tu dažnai gauni kontraktus avansų. Neišimtis ir aš. O kada jau persiriti virš 32, jeigu nesi tenais kažkokiam tuo metu lygiai kažkokiam tam klube, tai tos kontraktus gauti vis sunkiau. Nu, čia tokia yra rinka. Ir aš pats, būdamas GM'u, greičiausiai rinčiaus gal jaunesnį žaidėją. Mane imdamas, tu žinai, ką gausi šiuo metu, nes manau, kad gan stabiliai žaidžiu. Imdamas jauną žaidėją, tu žinai, kad jisai gali dar iššauti. Galbūt gali kažkokias lubas pramušti. Žiūrėk, grįžtam tada tos laikus, kai avansu gaudavai kontraktus. Neieškau per daug draugų Lietuvos ryto komandai. Nežinau, aš an jo pykčio nelaikau, jeigu jisai laiko. Nu, aš žiūrėjau, tai pasakėjai, nelaikau pykčio. Šiaip, kas čia buvo su Buterlevičiumi? Mes su Simu kartu žaidėme krepšinio mokykloje Marčiulionio. Tada buvo Sakaluose. Buvo ten vienas toks negražus atvejis, kuomet mano nuomonės mane truputį pavedė. Ok. Žinai, nesiplėsiu. Tada abu du gavome pasiūlymus iš Lietuvos ryto tuometinės komandos. Prieš 12 klasę aš atsisakiau, nes man prioritetas buvo mokykla. Jie reikalavo, kad aš neičiau į mokyklą ir būčiau rytinės treniruotės. Aš atsisakiau, jisai pasirašė. Ir nuo tada tokių buvo žižirbėlių ir kažkaip manau, kad tada Simas daug gan žaidė ir gerai žaidė. Ir buvo jis toks gan įkyrus ir naglas. Ir pas mus komandoje būdavo tokių kalbų, kad blema, šitas jaunuolis per daug leidžia. Nu, čia jaunuolis ne iš mano lūpų, nes mes to pačio amžiaus. Ir pasitaikius progai, manau, išsilėjau. Ką prieš tą išsilėjimą? Neatsimini, dėl ko čia susiginčiat? Eilinė tiesiog čia stasi? Jo, nusiginčiasi su teisėjais. Aš pasakiau, kad teisėjus, sakiau, nu, gal metas skirti tai techniška, kaip Gintaras Grafikas sako. Tokia švarė, jo, krapė. Jo, ir tada man kažką asmeniškai pasakė. Nu, ir tai vat ir gavosim. Grįžtam tada į epizodą, kur tu pamokiai. Matydamas, kad Simas prie tavęs, tu jau žinojai, kad tu kalsi. Matai, dar tuo metu apskritai tie finalai buvo, sakyčiau, visai kitokio lygio su rytu. Žinai, tada buvo tikri tie derbiai. Dabar, kaip bebūtų, žinai, galim vadinti derbį, viskas ok. Okay, pernai pagaliau grįžo. Pagaliau pajautėm, kad grįžo finalo intriga kažkiek. Bet vis tiek yra daugiau, žinai, katė su pele toksai žaidimas, žinai. Aiškus underdogas yra. Jo, serija. Prieš tai dar nebuvo toks aiškus underdogas, buvo labai lygu. Jo, ir aš atsimenu, čia buvo pirmosios finalo rungtynės, jo. Ir tada atsimenu, po tų rungtynių, kai kurių ten ryto krepšininkų susilaukiau. Neva grasinimu, kad atvažiuosi į Vilnių, pamatysi. Tau bus dabar. Nuvažiavom 2-0, 3-0, Vilnių 4-0 pabaigėm. Dar tais metais MVP buvau ir taip ir pasibaigė tą seriją smagiai. O ką diplomatiško čia pasakėjai šitam epizode? Sakiau, išsimk. Dar porą žodžių. Adas tada atėjo užtarti. Adas visą laiką užtars. Aš perskaičiau iš jo lūpų, ką jis pasakė. Pusk ten asilė. Geras šiai buvo pusinulis, atsimenu, dar buvau tada pirmas mano čempas. Buvo gera pirma pusė, antroji pusė tai ten mus valgė, žinai. Nu, bet šita komanda buvo su Kariais, Hardinais, Kazinsas dar buvo pikinis, Anthony Davisas gal, Rose'as, manau, buvo. Taip. Ten buvo topinė komanda. Bet Hardino gynyba nuo 1 iki 10, kaip vertintum prieš savo šitos rungtynėse? Silpnu trejetu turbūt. Čia atsimenu, šempionatas antri metai pilnoje toj sudėtį pagrindinėje rinktinės, buvo toks gan sudėtingas, žinai. Nedaug žaisdavai? Ne, nedaug. Man atrodo epizodinis toks vaidmo buvo, bet šitos rinktinėse puikiai tikai. O žinai, kada tu esi jaunas, toks maksimalistas, tai tas epizodinis vaidmo tavęs labai netenkina, tu nori, žinai, išėjęs iškart pirmės taškų ir čia yra didžiausia klaida, žinai. Dabar aš jau žiūriu kitaip, dabar, žinai, man už rinktinę visiškai nesvarbu, ar žaisiu 2 minutės, ar 10, ar 20, žinai. Svarbu, kad laimėtume. Tuo metu, kaip bebūtų, tiek man, tiek, pavyzdžiui, tam pačiam Donatui Motiejūnui buvo šiek tiek kitaip, dėl to ir mums buvo šiek tiek sunkiau. Nes būdavo ir Kalnietis, ir Mačiulis, žinai, ir patys broliai, bet dabar matau, nu, vis laik tą sakydavo, žinai, ne? Bet tuo metu atrodo, kad, ai, ką jie čia kalba, žinai. Negirdi tu jų. Negirdi per daug, žinai, tu savo esi įsikalęs, bet dabar atsukus laiką, gal jie buvo visiškai teisūs. Ir žinai, kuo tu anksčiau įsiklausytum, kuo tu anksčiau tą suprastum, to pačiam būtų geriau, to pačiu ir komandai. Nu ir čia mes jau einam į NBA laikotarpį tavo karjeras. Šitą. Čia yra tavo labiausiai peržiūrėtas NBA klipas. Lema žau, kad kitas, kad prieš Orlando Magic bus. Žinok, nebuvo jo kažkodėl.
mes įdėsim tą klipą, nes ten buvo dar geresnis man dėjimas. Jo, energija. Bet šitas irgi geras. Jo, jo. Nes čia jeigu susistabdytum, matytum, kad net ranka jau blokavo kamuolį, bet vis tiek sukišai. Čia irgi tokia, šiokia tokia priešistorė. Aš atsimenu, mes, kai esi naujokas, ten Max anksti atvažiuoja į salę ir tenais dirbi su treneriais ir mes dirbom ir ta žaidėjas pamiršojo pavardę Aldrich, nežinau kaip tart. Ir mes dirbom su jis treneriais ir jis su jis anksčiau gal dirbės ir jis taip patie ir taip nutraukė realiai mūsų treniruotę, žinai, ir pradėjo ten su jais kalbėti, taip toliau, mes stovim tiesiog, atšalom, žinai, ir aš tiem treneriams jau, kas jis toks, kodėl jis taip elgiasi, žinai, ne, nes atrodo visiškai prieš visokius mandagumus, logikas ir taip toliau. Ir tada pavyko pasigaut per rungtynes. Tarsi, šiaip kosmosas, aš atsimenu, irgi buvau pas tave atvažiavęs į New Yorką ir buvau rungtynėse. Ir girdėt Madison'e, kad fanai rėktų kūs to metą antrajaką, nu labai faina. Man reiškia, aš dabar žiūriu šiurpuliu kainą, žinai. Jo. Ir sakau, yra dalykų, kur nuo tavęs nepriklauso. Phil'as Jackson'as vasarą išvažiavo, daug kas pasikeitė ir gavos kaip gavos, tada padariau pats truputų klaidų pasirinkimuose. Galėjau likti lygoje, žinai. Bet aš labai gerai prisimenu prie sezoną, kada reikėjo rinktis numerį. Žinai, komandos marškinėlių. Čia buvo 91? Ar... Jo, ir aš, žinai, 19 žaidžiau, 19 negalima rinktis, legendinis krepšink žaidas, palubės iškelti marškinėliai, ir aš sakau, agentus kupliamas, gal tada 91, bet sakau, tada... Rodmanas ne 91 buvo kartais? Tuo metu, kai aš pasirinko, aš buvau trečias žaidėjas istorijoje pasirinkęs 91. Okay. Buvo... Kas dar buvo? Rodmanas buvo Ron Artis, žinai, Meta World Peace, nežinau kaip dabar vadinasi. Man atrodo, grįžo. Ir aš jau visi tokie, žinai, blogiukai. Bet aš sakau, aš tuo metu nuo širdžiai, žinai, niekados nebuvau ten, kad kaip išprotėjęs žiūrėčiau NBA, žinai, jo, ten, pavyzdžiui, aš atsimenu, ten ir kai Utah Jazz su Chicago žaisdavo, žinai, keldavos naktį vaikas būdamas. Bet esmė, kad sakau, bet palasakau, jeigu man nesisek, žinau, kad New York'e tikrai yra sunkus ir gali išlepi ir panašiai. Sakau, jeigu man nesisek, sakau, ir mane pristatinės paskutinį, tai mane labai nušvilp, žinai. Sakau, ne, sakau, jinai pristato startą, žinai, ir kiti jau tenai. Tai tu net nepristato dažniausiai, okay, arba greit suvardė pavardės. Nu ir tada pavyko visai faina ta ryštis, tais ir galės. Kaip galvoji, ar šiaip tau projektavo kažką antram sezonui New York'e, tarkim, dar prie Phil'o Jackson'o, žinai, kaip tau dėliojo, tą gali matyti, kaip tu įsivaizdavai? Vienareikšmiškai taip, nes visą laiką po sezono turi tos exit meetings, žinai, tai ir ten turėjom, žinai, ir su treneriais, ir su valdžia, ir planai buvo visai kitokie. Kokie buvo planai? Ir buvo, žinai, tada atsimenu 17 čempionatas, daug žaidžiau, buvo pabaigojęs tas su tą nugarą šiek tiek surakintą, aš atvažiuoju po to jau į sezoną tenais ir buvo traumelė užsilikusi, žinai, atsimenu dar kaip dabar vyriausias treneris, sako, žiūrėk, sako, mes tave žinom, take your time, sako, žinai, ir išsigydyk iki galo ir tada sezoną padėsi, žinai, ir aš išsigydžiau, grįžtu, prasideda reguliarus sezonas, sako, sorry, sako, praleidai pre-season, sako, tu dabar, sako, žinai, out of the roster, žinai, taip, nepatenki į dvyliktuką. Kas būtų, jeigu Kuzija būtų likęs NBA? Palauk, buvo Lakeriai ir neatsinu, kas dar buvo tarp variantų, bet būtum galės likti. Nesakysiu dar. 7 metai praėjo, Mindaugai, 7 metai. Latys laikas. Tu nebegausi NBA kontraktą, sorry, ok, ten kažkur sumetėjai su visą pagarbą, NBA nebešauks tavęs. Gaila, bet tą jau žinau, žinai. Ja, buvo. Opcija, žinai, ir tas žaidėjas, kur vietoj manęs nuėjo, prasitėsi, man atrodo, iš porą metų pasirašė. Irgi statistika realiai identiška, jeigu neprastesnė, ir, žinai, pasirašė tenais 30, po to dar 30 gal milijonų. O, ok, tai negali sakyti, kad suklydo Lakeriai. Ne, tenais Lakeriai kiti buvo. Komandą, ok, ok. Mes atseksim po to, pažiūrėsim pagal kontraktus, kas kiek pasirašė, tai viskas gerai. Gerai. Atsimenu savo pirmą susitikimą su Phil'u Jackson, žinai, tu įeini ir tai galvoju, wow. Žinai, čia tas, kai tik vis tiek mūsų vaikystės, žinai, dievas kaip žaidėjas buvo, žinai, Jordanas, treneris buvo Phil'as Jackson'as, žinai, spaudė jam ranką, jis žino tavo vardą, pavardę, žinai, su tavim kalba, tave realiai jisai čia atsivežė, žinai, kosmosas. O formalus labai pokalbis buvo, ką jis nesušnekėjo su Phil'u? Ne, ką atsimenė šito pokalbį? Su Phil'u nekados nebūdo formalaus. Jis labai gilus žmogus, žinai, pas mus būdo meditacijos bent kartai savaitę su juo. Visai gali ateit asmeniškai pasikalbėti, atsimenu, kada buvo atskridęs brolis aplankyti, žinai, tai irgi, na, pas Phil'ą pasilabinom, nusifotkino, žinai, sako, o, aukštas savo, gal tik tam pas mus, žinai, tik toliau, bairį turėjo, nu, aukščiausio lygio visomis prasmėmis žmogus tikrai.
Kai Filas tarė tavo pavardę pirmą kartą. The guy on my team who's the quietest is... Ar jis tarė tai kaip Kornely? Kuzmismas. Mandaugis Kuzmiskis. What? I don't know how to pronounce his name, right? Man, we just call him Kuz. I'm trying to pronounce your name, bro. Mandaugis Kuzmismas. Kuzmismas. It's disrespectful. Say it. Mendaugas. Mendaugas, I got that one. Not Mendaugas. Mendaugas. Kuzminskas. Kuzminskas. Well, not Christmas, Kuzminskas. Kuzmismas. Negative sunku. Negative credit sunku. Mendaugas. Kuzminskas. Jis nuoširdžiai stengiasi. Skas. Skas. Mendaugas Kuzminskas. Šiaip labai protingas, geras bičas, žinai. Bet Kuzminskas. Čia nieko nuostabaus, nes toj pačioj Turkijoj, Graikijoj, žinai, aš kartais sezono gale komandos draugams sakau, parašyk mano pavardę, žinai. Nu, blema, yra tam, kuriam pavyksta. Kuzminskas pasaugojo į Mindaugas Kuzminskas, Mindaugas Kuzminskas pasaugojo Mario Delašas. Leon, pašokdavau gerai, ką? Ja, svarbiausia, 3-4 žmonės aplinkui kalą deda, šoka per galvą Skuzė. Nedaug truko iki dviženklio skaičius, perima kamuolį Mindaugas Kuzminskas pats. Čia gerai. Ir žinai, aš matau 23-24 metų žaidėją žiauriai pasitikinti savimi, lipa per galvas, šoka per visus. Ir, nu, ką reiškia, žinai, tas pasitikėjimas jaunam žaidėjui ir ta situacija eina iš trenerio ir taip toliau. Ir ką reiškia, kai to pasitikėjimo nėra, nematytum tu taip skraidančio Kuzminsko. Ja, tai... Ir kartais kiek krepšinėje va, tokios smulkios psichologinės detalės faktas, keičia žaidėjo visą faktas, situaciją. Paimk metus atgal, buvo tada žinai treneris Trifunovičius, pasinežaisdavau ir buvo atsimenu Masalskis atėjęs į rūbinę ir sako, tu čia per daug gauni pinigų, prie manęs niekada savo kontrakto nepasirašytum. Šitą sezoną, atsimenu, irgi atėjo prie mane, sako, Kuzminskas, va, mūsų geriausias kainos ir kokybės santykis. Žinai, viskas taip pasikeičia, žinai, tavo kontraktas nesikeičia, tu kaip žaidėjas nesikeitė, žinai, bet aplinkybės, žinai, visai kitur nuveda. Ir jo, aš šiaip iš tikrųjų buvau gan toksai, gal netrodė, bet gan įžulus ir, žinai, tikrai imdavau ant savęs, nebijodau. Po to, blema, kažkaip apstojau tą daryti ir dabar, vat, kitos 40 sumečių net šikšnės parašė, sako, grįžo tas tavo jaunatviškas naglumas, žinai. O kodėl dingo, kaip galvoji, kas nutiko? Geras klausimas, žinai. Nežinau, nuo širdžiai. Kada praranda žaidėjas va tokį, nu, žiaurę vidinę jėgą, nes čia labai daug iš vidaus matosi ateina. Blema, gal tada pradėjau per daug apie kitus galvoti ir panašiai, kas nėra blogai iš dalies, bet iš dalies vis tiek turi... Žinai, galim kartais pasimokinti iš amerikiečių žaidėjų pasitikėjimo savo. Žinai, kuomet ten prameta 7 metimus ir 8 metą lyg nieko dar nebuvo, nei vieno dar nemetė, žinai, arba ten įmetė viską prieš tai. Taip. Kiti sako, kad savo naudis, bet čia, nu, čia yra kita pusė. Tas ne tai, kad savo naudiškumas, bet pasitikėjimas ir veda į kažkokį aukštą lygį. Elementariai, paimkim Mike James'ą, žinai, ir dažnai gali pasakyti, kad savo naudiški sprendimai būna, ne? Prašau. Žinai, Eurolygos rezultatyviausias žaidėjas, žaidžia laiminčiui dabar komandai, žinai, turi nuostabią karjerą ir, žinai, tas sveikas savanaudiškumas turi būti. Kiek tau toliu Maikas atrodė nuo šito rekordo, kai Milanė žaidėt kartu? Toli labai. Jisai dabar, žinai, niekados jisai neturėdavo problemų su komandos draugais. Su visais tikrai puikiai sutardavo ir panašiai. Būdavo visokių momentų su treneris, aš manau, kad vėlgi pateko turbūt pasitinkamą trenerį, su kuriuo nekonfliktuoja, su kuriuo žinai, turi ryšį ir pas kurį puikiai žaidžia. Galim paimti, žinai, dar kokį puikų pavyzdį Nanelį. Jo. Ir žaidimo prasme, ir drausmės prasme, pas Obradovičių nuostabų žaidėjas. Pas kitus trenerius dėja, žinai. Ir aš irgi su juo žaidžiu vienoje komandai, kaip bičas irgi nuostabu, žinai. Šiaip ta konfliktų dalis man yra labai įdomi, nes pas mus dažnai priimta krepšinė yra konfliktiškas. Tai viskas blogai. Geriau tada tokio neturėti ir taip toliau, bet kartais nėra, kad konfliktas, kažkokia priešprieša, pyktis, kaip tik kelia tave į kitą lygį. Pavyzdžiui, dėl to paties Maiko Džeimso, aš girdėjau tokią versiją iš klubo žmonių, kad sako, tai, kad jie su Dveinu Baconu beveik nekentė vienas kito, ar ten buvo ego žaidimas, žinai, kas bus tas alfa,
vedė, jo, vedė visą komandą virš. Visi kiti taip tyliai stebėjo, darė savo, gyveno komandinį gyvenimą, stebėjo, kaip jie kibrikščiuoja, bet komandai kažkaip iš to gavusi geriau. Arba yra nu, tas pats pavyzdys Jono Kozlausko, žinai, Lietuvos rinktinės, kai viską laimėjom, tai buvo laikai, kai mes paimdavom medalius bei kiekvienam čempionate. Atrodo, nu, kiek kalbi su žaidėjų? Nu, nepatiko jiem ta... galbūt trenerio, žaidėjų, bendravimo, nežinau, tu geriau pasakytum, ar žinai, filosofija, ar požiūris, ar tas griežtumas įtampa komandai, bet jis rezultatą atnešė. Ir vat kartais galvoju, gal kartais reikia kažkokio konflikto, kad jisai būtų žiežirba komandos lygiui. Aš nesakau, kai tie konfliktai yra nu, nebeimanomi ir nepakeliami, vis tiek yra ribos tam tikros, bet kartais reikia turėti konfliktą komandoje, ar tai būtų žaidėjo elgesyje, ar vat trenerio ir žaidėjų ryšyje, kad tu išspautų maksimumą. Jo, nes geras pavyzdys su Jonu Kozlausku, nes tos būdų čempionatus, kuomet laimėjome medalius, pradėjom labai prastai. Ir komanda tikrai visko buvo, žinai, visko. Ir čia vėl grįžtam prie to, kad negali būti asmeniškumų. Ir būtent kaip, žinai, komandos galva, šiuo atveju treneris viską sureguliuos ir sustatys į vietas. O, čia vienas iš tų epizodų. Bet aš nežinau, ar jis nebus pilnas. Aš pasakysiu dėl ko. Žingsnį. Dėl to ar nėra pilnas, nes per pakartojimą matysiu, kad žingsniai. Ir baigėsi šitas video, ne? Jis gan pilnas, man jis pilnas. Ne, jis nepilnas, nes kitoje tako aš įmečiu traką. O trys daugiau negu du, ne? Nu, bet tai blamba, bet tai posteris dabar sukasi YouTube highlightuose. Kada tu matysi trajaką kažkokį patenka tai highlightus? Šiaip, kada supratai, kad blogai idėja buvo pašokti, nes vienu metu pašokai ir atrodo sustingai, nesupratai, kad čia blogai baigsis. Vat dabar ja, biškai taip atrodo. Tu dar nuvertinau Joną, žinai. Labai geras dėjimas, labai sunku, šaunuolis. Aš Joną prisimenu, kuomet jis tik atvažiavo iš Utenos ir mes žaidėm su jo tarp mokyklinės. Ir žinai, tarp mokyklinėse būdavo, kad tenais nuvažiuoji, tenais prieš visus meti 50, žinai. Kaip ten tas Mykolo Biržiškos? Jo, žaidė? Už Biržiškos, jo, žinai. Už ką tu žaidėjai? Aš už Radvilų gimnaziją, žinai, ir aš atsimenu, kiek veržiuos tiek stogas, žinai, aš galvoju, ką šia dabar, žinai, tai vat, čia mano pirmas prisiminimas apie Joną. Čia norėjau tave reabilituoti, tai idėjau iš karto kitą video, kur tu atrodytum gražiai, ne trajakas, bet žinok, labai geras. Čia geras. Yeah. Uf. Žinai, kaip pasižiūri, kokie žaidėjai, pavyzdžiui, Baskonija tuo metu kosmosas. Gerai, nuo čia Jonis. Hanga. Čia. Mane dengia Hanga, nu čia... Gaudo jau Hanga nespėjo, ja, o pašoko... Dijo paskau, ne? Ja, Dijo paskau. Čia Ilimanas ar Ilimanas. Buvo... Jo. Jo, okei. Okay. Jo, šitas fainas. Ir... Per tris žmonės. O pasą padarė Domas. Tai? Aha. Lemba, bet paso nemačiau to. Ne, ten... Paprastas pasiūkis. Jo, jo, nieko ypatingai. Čia Domas po rungtynį tada sako, jis labiau už mane pradėjo reaguoti ir rėkti, žinai. Sako, žau, kad tu nusileisi tenais rėksi, serdysi, sako, aš jau pradėjau, sako, nusileidė toks ramus, sako, nežinau net ką daryti. Matosi, kad susidrygina biškį. Kaip tik atsimenu, kai rašiausi šitam intervui, žiūrėjau tavo interviu Mikaičiui Basket News, kur Mindaugas Kuzminskas aprodė savo būtą ten, kaip gyveno Malagoj, ir kaip tik apie Domą šnekėjai, kad lemba, geras vaikinas, jis tokiam amžiui tarp mūsų gerai lošia, aš manau, kad bus kažkas iš jo. Tai vat, gerai prisiminti, pamatyti tokius, žinai, nu, čia pakankamai random vaizdas. Domas Unikachui žaidžia tokiam amžiai, žinai, po to jis turėjo Gonzagos nustabų laikotarpį. NBA visko buvo, ar dabar jis yra superstaras. Tai keista matyti tokius epizodus. Tu, kuomet būni komandai, žinai, kai jau turi kažkiek tos patirties, tuomet dar neturėjau, tai matai, kur tie žaidėjai ar bus ar nebus. Žinai, aš atsimenu, Milane buvom su Fontekiu. Nežaisdavo visai, absoliučiai, žinai, ten kartais įsudėti nepapuldavo, aš ten kalbėdavau, žinai, su broliu, su tavai, sakydavau, plema, tas bičas, sakau, žiauriai gerai žaidžia, sakau, jis gali būti žaidėja, žinai, ir prašau, kur dabar yra, kad dabar durėjo career high, man atrodo, jo. Kiek 8-9 nesumėtė. Nes tu matai darbo etiką, tu matai, žinai, potencialą, visą kitą, kaip jisai komandai jaučiasi, ta prasme, turiu menį, kaip pritampa, nepritampa, kaip žinai, kaip žmogus, tai... Tai nėra sunku, o kas lėčia Mikaitis pas mane turbūt visur buvęs, tada atsimenu... New York'e tikrai buvęs? Jo, tai ir Milane, ir visur mėgojas, jisai New York'e mėgojo su broliu vienoj lovai, žinai. Malagoj, atsimenu, tada buvo tėvai, žinai, mėgamieji buvo žimti, tai ant sofos mėgojas vitainiai, žinai. Bet... Tipinis Mikaitis. Jo, ja, bet jisai, žinai, sėdėm prie stalo, aš jį numėgot, mama atsigula mėga, žinai. Kuris tik nemėgojas su mane. Gerai nuskambėjo šitas. Va šitą tai iškirpsim. Nu ir šviežiausias, šviežieną.
Kuzminskas. Oh, give me that. And right on cue. Oh, I don't believe it! You cannot be serious! What's this? Tai kaip išgyvenai? Kaip čia skorinai? Aš buvau atsimenant soliuko ir įgi čia pakeičiau, būtent čia buvo pirma taka po keitimo. Ir prieš rungtynę sakė, jeigu gausite prieš Edvardsą kamuolį, gink dievę, nedirblinguokit, žinai, nelaikykit priekį, labai greitos rankos perims, žinai. Ir aš gavau, žiūriu, Edvardsas, jau bandau kažkaip traukti kamuolį, jau žiūriu, nebėra jo, nu, ir tada į tą pusę paleidau ir... pasisekė, žinai. Atsimeni, kokio trash talko gal gavai iš Edvardso rungtynių metu? Šiai buvo tose rungtynėse kažko iš amerikiečių? Ne, jie ar taip buvo, anksti kaip, davė, žinai, į žandą? Ne, jie buvo super arogantiški ir, žinai, į jokius tokius nešnekėdo, nesiveldavo ten, kai įmesdavo ten kokį ten in your face ar dar kažką pasakydavo, bet šiai va tokiu buvo super arogantiški, ne tik aikštelė, bet ir už aikštelės. Žinai, tai kas lėčia, ką jis man trištokins, jeigu jis nuėjęs į spaudos konferenciją, sako, kaip bendžius įmetė tą metimą prieš jį, žinai, tai jis net neskiria, kur žaidėjas, tai žinai. Jo, okei. Okay. Gal neužfiks savai šitą. Negali teisti. Negali teisti, absoliučiai, aš pilnai juos suprantu, žinai, su visą pagarbą žaidžiam su Egiptu, tu žaidėjus prisimini pagal numerius ir tai tik kelis pagrindinius, žinai, kas kyla nuo suolo, tu ten, nes pas žinai. Mus labai mėgsta sureikšmint šitą, žinai, oi, čia nežino pavardžių, negerbė ir taip toliau, tiesiog nežino. Ne, visiškai, čia, žinai, tas pas ir, oi, nežino, kur Lietuva, lema, aš tau pasakyčiau, Afrikos ar... Tai pasakyk, ją valstija, kur yra Alabama, parodyk žemėlį. Valstija gal, okei, galim skaityti kitaip, žinai. Tu bet ten buvęs, tai žinai, tau biškį lengviau, bet jo. Pasakyk vidurkio lietuviai, žinai. Elementariai, tu gali pasakyti, žinai, Afrikos, pavyzdžiui, valstybės kaip sudėliotų daugumą iš mūsų. Labai blogai. Mhm. Tas pačias Europos, žinai, Balkanų, pavyzdžiui, šalis teisingai išdėliot, kas nebuvęs, nežinau, kiek galėtų, žinai, tai nereikia susireikšminti, kad čia mus turi visi žinot. Visiškai pabaigai mūsų klipai pasibaigė, bet užbaigėm ties Lietuvos rinktinės tema. Kaip padaryti šitą rinktinę medalių rinktinę? Man atrodo, nu, atsakymas, man atrodo, visiems akivaizdus. Mes turime All-Staro lygio žaidėją. Kaip padaryti, kad rinktinė funkcionuotų apie tą All-Staro rinktinę žaidėją? Nes, žinai, tas klausimas jau yra keliamas. Keletą metų ir tada nuošėžiai galvoji, tai kodėl nebandoma dar labiau akcentuoti žaidimo, tarkim, andomo, ne? Bet nu, tu žaidėjas, tu matai, kaip treneriai tai dėlioja, gal jie tai ir stengiasi daryti, kas galbūt neišeina, ką būtų galima iš žaidėjų pusės patarti, žinai, kaip būtų galima žaisti, kad ta rinktinė būtų kitokia šiek tiek, bet pergalinga. Žinai, labai sunku turbūt iki galo atvirai kalbėti, kuomet esi dar toj komandai, žinai, nežinau, ar būsiu, kaip čia kas susidėlios, bet turiu pasakyti, kad mano nuomonė, iš mūsų dviejų superžvaigždžių būtų daugiau naudos, jeigu jie žaistų atskirai. Aš nežinau, man atrodo, kad čempionatas šiuolaikiniam krepšiniui kartais tikrai yra efektyvus, bet didžioji daly, žiūrint į mūsų visą komandą, tas tikrai ne visą laik veikia. Žinai, ir aš manau, kad ne vienas treneris ant to grėblio užlipo ir tai yra... Toksai nežinau, kaip čia pavadinti, kaip ir laimė, kaip ir nelaimė, kad mes turime būtent tokio kalibro du žaidėjus, skaitykime, manoj pozicijai, žinai, ir, nu, kalbant taip, žinai, apie taktiškai, jeigu paprastai, tarkim, yra Jonas su Domu, jų gyniai, žinai, keturi žmonės tokie, pavyzdžiui, kur įgių veržtis, kur grįgių veržtis, žinai, tuo pačiu, žinai, o kada viržės, tada kitiems metimai atsidaro, čia metu metimai neatsidaro ir aš manau, kad jie yra būdų protingi žmonės ir, žinai, su jais normaliai pakalbėjus, užsakys, žiūrėk, vardant Lietuvos, vieną ten tu žuoji, žaisi 25, tu 15, kitą dieną, žinai, atvirkščiai ir panašiai, kuriam geriau eis, bet mes laimėsim, žinai. Nežinau, ar čia yra raktas į pergalę, galbūt ne, bet žiūrint į mūsų praeities tos kelis čempionatus, manau, kad jie būtų veiksmingesni, žinai, atskirai. Aš galvoju, gal, nu, bet man čia šiaip yra jau akivaizdus logiškas dalykas, kad jie turi žaisti atskirai. Aš... Bet jeigu toks akivaizdus, kodėl tiek, žinai, metų... Vis tiek bandomas kišt. Nu, bet aš to ir nesuvokiu ir tada galvoju, okei, čia, nu, žinai, vieša paslaptis, galbūt kažkurio žaidėjo ego, nu, vieno iš dviejų, per kurį to akcentuoja žaidimą, galbūt kažkurio žaidėjo ego net laikys eitis atsarginio vaidmenį. Bet dabar matant Joną, jis tampa veteranu, jis tampa šitos rinktinės veteranu. Bet ar veteranu ar ne veteranu, šiek nu, blemba, Jonas, žinom, pažiūrėk, jeigu jis turėtų kažkokį tonės ego ar kažką, tai ką jis važiuotų kiekvienais metais į rinktinę, nuo mero vardžių, žinai, tiek metų, kur žmogus gyvenime savo gali apsileičiai leisti viską ir galbūt norėtų ilgiau pavusų šeimą, nuvažiuoti, nežinau, išskris kažkur, ten, žinai, į Bahamus, bet kiekvienais metais Jonas nėra nuo pirmos dienos rinktinė. Važiuoja,
Tai bet tai čia neimk vien vyrų rinktinį, pridėk dar Jonas žaidė už jaunimus jaunis, taip, tai čia tiek metų krūvis, vis tiek didelis, ok, kai neišeina į play-offus, daugiau to atostogų, visa kita, bet vis tiek, čia yra kosmosas ir aš manau, kad Jonas dėl Lietuvos, tai jisai pasirašytų rinktinės, būtent pasirašytų tikrai bet kam, aš taip tikiu. Bet tai ką, čia yra trenerių problema, nes čia nėra vienas treneris, nes žinau, buvo daug trenerių. Esu vieną kartą kažkada su asistentu, vienu iš asistentu kalbėjęs ir, žinai, sakau, plemas, nu, mano nuomonė tas ne, ir, žinai, sako, skaičiai rodo ką kita, žinai, galbūt aš nesu iki tiek įsigilinę, žinai, gal skaičiai yra kitokie, bet aš manau, kad labai priklauso nuo varžovo, jeigu tu žaidi, žinai, su vengrais ar su kažko, kur, žinai, su visą pagarbą, žinai, tom komandom, jeigu jie ten gali kaip tarp vaikų susipasuoti, žinai, baudos ištelį dar keturis perdavimus atlikti ir įdėti, tai yra viena, bet kai žaidė su prancūzais, kurie pastato vos ne lygiai verčia tokia, žinai, atsvarą, nu, tada tas sorry, ne. Kaip padaryti domą super žvaigždę FIBA krepšinėje? Koks turi būti krepšinio modelis? Nes, nu, sakau, per tam podcast'e užsiminiau, kaip Deneris padarė čempionišką komandą aplink Jokičių. Tau nereikia kažkokio tikro žaidėjo, užtenka tokio pusiau skorerio Murray. Jam nereikėjo išreikštų metikų, jie pasiėmė pagalbininkus. Ten, tarkim, Arno Gordono buvo pasirašymas labai svarbus. Tas pas Michaelas Porteris įnešė dar kitokių dalykų. Metikai. Toj pačioje Lietuvos rinktinėje galbūt galima, nežinau, žaisti labiau, tarkim, turim Olimpiakose pavyzdį, matom, kaip jie yra susižaidę su savo off-ball krepšiniu, kur yra mažai driblingo, daug pasų ir tu gali tą žaidimą pradėti nuo domo Sabonio vaidmens. Bet dabar pats pasakai nemažai komandų, nemažai dalykų, bet esmė vis tiek yra, žinai, komanda. Pavyzdžiui, žiūrim Olimpiakos sudėti, turi kažkokių žvaigždžių? Ne, žinai, daug labai labai gerų rolinių žaidėjų. Komandinis krepšinis ir mano nuomonė, tai žaidžia gražiausią krepšinį, žinai, Eurolygoje, aš tą atsimenu, kai žaidėm prieš Olimpiakos ir trenerių jų pasakiau, nu, nuostabiai, tiesiog tu kartais prieš jo žaizdamas galvoju, wow, kaip jau gerai žaidžia, žinai. Ir pratęsiant mintį, nėra čia vien Domas, vien Jonas, taip, jie yra mūsų visiškai išreikšti lyderiai, išreikštos žvaigždės ir geriausi žaidėjai, prieš kuriuos ten mes net neturim, žinai, lygių skirtumas yra labai didelis. Bet vienas žaidėjas niekados nelaimė, žinai, galim paimti Graikiją. Janis, kai atvažiuodo, ar laimėdavo kažką? Ne, žinai. Nes, nu, tu vienas neapsižaisi Europai, žinai, aplink tave apspis daug žmonių ir visą kitą. Tai, žinai, Domas tikrai gali būti tas vedantis žaidėjas ir jis, aš manau, kad jau ir paskutiniam čempionate, kai žaidė, dažnai būdavo, kad nusiema kamuolį, varos, duoda perdavimą, tai jau ten tik tai sugauki ir užsibaig, žinai. Ok, žiūrėsim, kas čia bus šią vasarą. Ir toks būtų mano palinkėjimas, tikėkimės, kad jeigu dar kažkada darytumėm kažkokio tokio klipų rinkinį, o mes jį turbūt darysim, nes tu žaisi iki kiek metų, sprendžiant iš to, kaip save prisižiūri, tikėkimės, ten jau bus ir Lietuvos rinktinės gerų epizodų su vėl ant nugalėtojų pakilos lipančią nacionalinę komandą. Ačiū, labai geras palinkėjimas. Gerai, ačiū tau.